Kas čia dabar bus? Kadangi yra skylė, kuri netyčia atsirado mano megztinyje, tai dabar ir pirštinės pamečiau, nusprendžiau padaryti tokį sprendimą. Stebėkim, kas bus. Taip atsargiai. Tu gal iškiškant pagalio pats ranką, aš palaikysiu arba... O, gerai. Na, reikia to namie. Tai daro profesionalai. Gal reik daugiau mės? O. Bus, jeigu ką, bus. Štai dabar jau geriau. Baigė siuvimo mokyklą žmogus. Profesionalas. Ir... Žiūrim, ką turim. Naujas pištumas. Vėl dovanos, Justai. O, Justai, kadangi stupžiai... Nes nesupišti reikia. Ir už tai, kad kelią rodai mum. Dabar pirštinės geras turėsi, šitų nesudroši tikrai. O ant kibiro ir atsisės galėsi, ir prišykti, ir maistą. Tiksliau, pirmą maistą pridėt, po to prišykti. Bet čia geras, dar čia. Tai štau gali jau mėsti, štau nebereikia gabentau. Tai pakeitimas, tam pakeitimas. Daugiau nieko negavo. Sulaužiai, blėt, nemilėjamos daunos gavai naujai. Gal ir pavyks važiuoti, bet pavarų, tai jau perėti. Tai pasako, aš dar sveikas, dar pasižudysiu biškį. Per daug sveikatas. Per daug sveikatas turiu. Ar rūkas kas nors? Pagirių nėra. Sproksim. Tau reikėjo tarpus išpildyti kom nors, nes dabar jaučiu daugiau per tarpus pratraukį negu... Justinai, kur trūksta kojų šuniui? Ateik, dar koją priglausi. Bet aš kur nors kur nekas. Tai jis nekanda iš šitų žaidžių. Ką tie dar dėl? Mirk šunė, mirk. Aš glosti tas negyvai. Turėtų atsiversti. Nežinau, kaip atsiversti. Verskit, verskit. Kaip vežys. Eikit jūs nakui. Balta bus labai skanu. Jeigu būtė būtų čia, jinai patvirtintų. Sirūtų saldų yra žiauriai skanu. Nuojau.
šiaip jau ką Amerikoje prie saldžių širvinių blynų duoda šornės. Nu nieko. Kaip skonis? Tu bionės labai nieko. Drabužiai, kurie prarado savo vertę. Gal nevertė, tiek kad tokie... Kurie netink... Atitarnavo. Kurie netinkami... Prie žmonių. Netgi ir humanos lentynose pardavinėti. Nebent būtų sveriami, bet jie sveria nedaug. Taigi didelės vertės neturi. Reiktų biškį gal žaryjų daugiau. Ir dega. Žiūrim, kokios spalvos liepsna. O kas? Balta. Tai pradėsim nuo... Kuris geriau? Kuri? Kelnes, kelnes. Kelnes. Bet ana, žino, geriau degs. Okay. Aha, nes... Jo, jo, jo. Opa. Atitarnavo savo. Nike mėgstinis labai geras buvo, bet labai deglus. Nu, slow claps. Kelnes, kurios turi diskidės. Vieną čia. Vieną čia. Čia per šį žygį šitos kelnes. Turiu lygiai tokias pačias namie, tikrai negaila. Kažkas kukurūzas. Metas atsinaujant. O girdime Edvardą nenantį iš kukurūzų. Neužteko jam kukurūzų košės, bet nuo kukurūzų pasiskinti. Matome, dūmai geltonuoja. Dvi savaitės neplauti drabužiai duoda savo atspalvį. O dega puikiausiai. Na ir paskutinis kelnes viso. Edva iš kukurūzų grįžta. Kukurūzų vaikai, penkta dalis, sugrįžimas. Tai va. Praleidai deginimą drabužių. Bet dar vis galiu. Bet dega tai puikiausiai. Kai lydosi. Aš kažkaip vakar... Kitą kartą, kai šalta bus, žinosim, ką degin. Vakar, aš kažkaip vakar nepagalvojau, kad galėjom iš tikrųjų pakurt laužiam mano drabužį. Būt buvę daug greičiau. Ir kodėl man taip nėra šuto. Ką tu čia duodi? Čiornąją magiją. Gali ir širinės. Tik tai užsimerk. Žinau, žinau. Paks dar gilės. Jeigu iš tikrųjų pataikys, aš nusėkmė tikrai lydės. Jau filmuoji? Na, kaip čia pataikys? Filmuoji? Ramiai, pakel galą biškį. Nesijuok. Ne, beveik. Nesijuok. Išsižiok, nu. Papri. Jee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 e
į laužą dar įlips įlės, nefilmuojant. Ryto bolo, ne, 11 valandą. Kiek valandą? Atsirgiai. Nu, tu tretai pabogas. Kaip jie pavnukai. Jis tai rūkinis.
Rastai padėk suoliuką, ta prasme. Viską sudegink, viską sudegink. Pavėsinė irgi. Pavėsinė irgi. Bet nieko čia nėra. Nu, blė, tik kando. Kas? Nu, kus neaiš kas. Kai tau kando, tu kas kad gal. Jo, blė. Edvardai, sės kručiau laužo, nu, ten tai nėra. Kažkas, blė, slipo. Gal tu įmerkiai visą savo tą drabužį, kokį nors kruzdelyną. Tai jis matau šuo filaužo didensis. Gal tu mažiau gerti? Šuniukas net nesimato. Imsim namo. Pas vyną nuimsiu dar, tai visą vietą kilo. Ten ne vorą atrina pas turi? Vorą sunkėdavo. Gaudi.
Davai, davai, pjauk. Taip? Kaip nori. Oje, tau čia vien šokoladas bus. Čia su... Aš visi myl suvalgau. Ne, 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 nevalgyk, nevalgyk, nevalgyk. Skruždžių pilna. Edvard, tai auginis skruzdės. Reklaminis čia klipas bus vėrbučio. Motel! Apsilankykite. Get back. Pačia, bet net neaukštai. Bet jis tiek stil. Ne, tai kontinau ir... Kaip? Riesu? Jo, ir... Va, negausim per sunkį. Filmai? Vienas, du... Zulaužį, man, ką tik dar sakta visą zulaužį.
Сидеть и бурно. Люкса проводик. Ай да, кантеша. Корчула уже. Дар, кортал момбат. Доктор им парк. Дар, доктор, блок ты, ну доктор им и купра.